Labas vakaras, pradedame trečiadienio dviračio žinias. Priminimas, nuo rytojaus kapų žvakės bus daug pigesnės, pats laikas užsipirkti kitoms vėlinėms. O kol šiomis dienomis lankėme kapus, pasaulis ir toliau savo sukosi įprastų greičių. Ir štai ką prisuko į mūsų laidą. Yra tik du būdai pasitraukti iš Tėvynės sąjungos. Numirti arba pasiūlyti su vyriausybė nederintą PVM lengvatą. Partijos pradėjo steigti savo institutus ir analitinius centrus. Tuo atsiras ir atskiros partinės gimnazijos ir partiniai darželiai. Putino antrininkų konkurse laimėjo plikai nuskusta žiurkė. Mokslininkai nustatė, kad žmogui sunkiausiai yra keisti gyvenimo būdą, gyvenamąją vietą ir fototapetus. Šeimos maršo lygmeniu daromi tyrimai, kaip kitiems pavyksta pakeisti lytinę orientaciją. Tačiau mokslo labiausiai glumina žmonės, kurie sugeba pakeisti savo politinės pažiūras. Apie tai kitas mūsų reportažas. Prieš porą savaičių vykusiame konstitucijos gynimo mitinge Konstitucijos niekas negynė, tačiau buvo parodytas atsivertęs gėjus. Žmogus, kuris anksčiau buvo gėjumi, dabar yra reperis. Tai buvo užsienietis, tačiau ir Lietuvoje yra tokių žmonių. Ir jie nebijo kalbėti prieš kameras. Ir su vienu tokiu žmonių mes šiandien ir kalbėsime. Tai bus Giedrius Vertickas. Giedrius atviras. Atsiversti jam buvo sunku, nes iš prigimties yra uždaro būdo. Vaikystėje tai tikrai dažnai tekdavo vartytis iš gaidžio. Žinot, kai pasakai, nu arba padarai kokią nesąmonę, o tada bandai įtikinti kitus, kad viskas buvo ne taip, kad tave ne taip suprato. Man tada labai patikdavo kulverstukas. Nu, jis tarsi mokė mus, kad verstis yra cool. Bet atsivertimas įvyko ne vaikystėje? Ne, įvyko visai neseniai šiomis dienomis. Šiomis dienomis iš gėjaus tapote nebegėjumi. Oi, ne, šitas atsivertimas tai vyko seniai. Tai vienas pirmasis mano, vienas didesnis, jau didesnis atsivertimas. Bet tikrai ne didžiausias. Atsiprašau, pirmasis? Taip. Aš gyvenime daug atsivertimų esu patyręs. Žinote, nu, būna žmonių, kurios tu vartyk nevartęs, ar ne? Ir jie nesikeičia. O aš atsiverčiu karts nuo karto. Gerokai nustebinęs, vyras sutiko atskleisti daugiau apie save. Pavyzdžiui, kad kažkada buvęs introvertas atsivertė į ekstravertus. Kaip buvęs grilio ekspertas atsivertė į veganizmą. Arba kaip buvęs ryto fanas pradėjo sirgti už Utenos Juventus. Atsiversti manęs niekas neverčia. Tai vyksta labai natūraliai. Pavyzdžiui, knygą ar ne atsiversti, man būna nuobodu. Bet atsiversti pačiam, man patinka. Papasakokite, kaip jūs atsivertėte iš gėjaus į nebegėjus? Nu, žinoma, čia viskas įvyko ne per vieną naktį, ar ne, tai reikėjo įdėti daug pastangų. Tai aš pasikeičiau šukuoseną, garderobą, aišku, mitybą ir namų interjerą. Ar buvo sunku? Ne. Sunkiausia dalis tai buvo man nustoti miegot su vyrais. Ir, nu, bet jau jeigu šitą padarai, tai ten tie kiti dalykai, tai žinokit, kur minėjau, tai čia vieni jokai. Tai. Nebijote, kad iš negėjaus vėl galite atvirsti į gėjų? Nu, visko gali būti, žinokit. Tikrai aš, pavyzdžiui, kai atsiverčiau iš budizmo, tai ten truko labai trumpai, mygom. Jūs atsivertėte iš budizmo? Taip, nes verčiausi į islamą du kartus. Kodėl du? Nes po pirmo atsiverčiau atgal. Giedrius prisipažįsta, kad atsiversti jam yra tekę ir daugiau. Pavyzdžiui, atsiversti į pravoslavus nepatiko, nes buvo labai šaltas vanduo, o atsiversti į judaizmą labai skaudėjo. Bet pats didžiausias mano atsivertimas buvo atsivertimas iš konservatorių. Ten ir šokas, ir nemiga, ir skrandžio spazmai. Nu, tikrai nelengva. Suprantu, bet kaip jūs tapote konservatoriumi? Tėvai mano yra konservatoriai, seneliai irgi, matot, nu, augau tokioj toksiškoj aplinkoj.
Man į galvą buvo kalamos konservatizmo idėjos, o prie mano lovytės ir iš mano galvytės visą laiką kabojo profesoriaus Landsbergio nuotrauką. Tik nu, mes jo profesoriam, aišku, nevadindavom. Mes jį vadindom prezidentu. Jūs tiesiog negalėjote netapti konservatoriumi? Taip, mane vesdavosi į mitingus prie signatarų namų balkonėlio. Ir paskui pats eidavau ten. Nekartą esu su draugais susimūšęs, kai išgirsdavau kalbas. Vat, nu, man sakydavo, kad Landsbergis pavogė Šiferį. Nu, oi. Bet ir per konservatorius žlugo ir mano santoka. Kaip? Nu, uošvis per balių pradėjo kalbėti, kad Kubilius nuvarė šalį, ar ne? Aš poliau ginčytis, susipyko. Ir viskas baigės to, kad man žmona atėjo ir pasakė. Arba santoka, arba konservatoriai. Aišku, pasirinkau konservatorius. Kaip baisu! O kaip atsivertėte iš konservatorių? Nu, galima sakyti, kad visiškai atsitiktinai. Dalyvavau už vakar ten Helovino vakarėlėje. Nu, žinot, visi su kaukėmis įdažė, tai, nu, tai realiai nesuprasi, su ko bendrauji. Bet tai buvo geriausias mano vakarėlis gyvenime, tikrai. Nors esu tikrai ir dalyvavęs konservatorių sąskrydžiuose, rinkimų štabų vakarėliuose ir suvažiavimuose. Esu. Helovino vakarėlis jums padėjo atsiversti iš konservatorių? Ai, tai tik kitą rytą sužinojau, kad atsikėliau su... Oi, kad švenčiau kartu su socialdemokratais. Ir mano viduje kažkas apsivertė. Tai aš pajutau, kad man konservatizmas man niekada netiko. Kad man labiau daug patinka daugiau Stepono Kairio idėjos. Va, darbo žmogus, profesinės sąjungos. Iš konservatoriaus atsivertėte į socialdemokratus? Nu, dar nepilnai. Nu, čia nereikia skubėti, gink Dieve, nes atsiminat, buvo, kaip šitas Rimantas Jonas Dagys iš socialdemokrato atsivertė į krikščionį demokratą. Ir jam nesibaigė gerai. Todėl aš neskubu, aš po biškutį, po žingsniuką. Kaip sakom, aš dar nesu socialdemokratas, bet ačiū Dievui, aš jau tikrai ne konservatorius. Ir tik po vieno vakarėlio tapote socialdemokratu. Nu, mano pavyzdys rodo, kad atsiversti gali bet kas ir iš bet ko. Nes mes tikrai esame kiekvienas mūsų širdies, mes esame truputį kulverstukai. Taigi, ačiū Giedriui Vertickui, atsivertusiam iš konservatorių. Reikia gal pavaikščioti, dar aš galiu paeiti ir nufilmuoti, galite? Mane, tai galite, žinokit. Galiu kulverstuką padaryti. Tai, gerai, jeigu tik norit, gal tas, nu, tas žietas tik tai praturtės, tai gerai. Reikit, ką norit. Tada, žiūrėkit, aš kulverstuką dabar darysiu į kamerą. Na, į. Mauzeris, ar aš kiek tais, nors kiek tais panašus į peliuką Mickey Mouse? Ne. O jeigu daugiau grimo? O kas čia? Kodėl? Kodėl čia? Į kažką jūs taip norit būti panašus? Ieškau papildomą darbą. Gali būti, kad mūsų dviratis imsis papildomą biznio. Naujos laidos? Naujo biznio. Jūs skaitėt, kad gerbiamas Putinas turi 3 antrininkus? Nu, taip skaičiau, bet ten pagal ukrainiečių žvalgybos duomenys, bet tai ten patys ukrainiečių jos ten visus gali atskirti ir pagal ūgį, ir ausų spenelius, ir ten, nu, kažką dar, kažką. Tikrai ausų spenelius, nu, nesvarbu. Svarbu yra tai, kad dviratis jau daugelį metų kūrė antrininkus. Tai, sakau, galėtų dviratis pasiūlyti antrininkų kūrimo, kaip sakant, paslaugą pasaulio lyderiams. Tai siūlot, kad mūsų laida kurtų antrininkus įvairiausių šalių prezidentams ir karaliams. Ir mes padarytume geresnius antrininkus, negu Putinui padarom. Nu, taip, bet tai mūsų aktoriai, taigi, iš karto daug gabesni yra, mūsų grimerė Jolanta, tai iš vis toks megatalintas. Dviratis, tai vo, kai padaro miliutį, tai žmonės tikrai net neatskiria, kur yra tikra rytutė, a kur yra mūsų aktorė Neringa. Bet žinokit, kad kelis kartus pas mumis taip tikrai buvo, kad filmavosi Miliūtė, a visi galvoja, kad ten aktorė. Neringa. Žinau, Neringa mūsų vardelytė irgi yra ne kartą rytos laidas vedasi. Ir net rytos meškatas Sabačionka irgi kartais net pažįsta, kur yra gerbiama pati rytą, a kur yra rytos gerbiama antrininkė Neringa. Aš šitą sykį vienas dar geresnis bajeris buvo mūsų aktorė Gabija. Tai sykį pasiėmė premjerė Šimonytė telefoną. Į tas, kur nusveida, kur nuskaito. Į telefonas atsidarė, atsirakino.
Tai aš ir sakau, mes galim padaryti tokį Makrono antrininką, kad tai panašu bus, kad net pati ponė mademoiselle Makroninė net pažins, kai toks Makronas antrininkas atsigulus pas ją į lovą. Ir Makroninė tada nori jau pasibūvyti, a antrininkas sako, patrauk rankas, aš ne tas, ne tavo Makronas. Visai kaip originalas. Visai kaip originalas. Bet tai kam Prancūzijos prezidentui antrininkas reikalingas? Reikia. Pavyzdžiui, balso antrininką Makronas jau turi ir tas balso dubleras valandų valandą šneka su gerbiamu Vladimiru Putinu per telefoną. Nu, bet ten, kad daug šnekėti nereikia, ten visą laiką, nu, Putinas kalba. Jeigu atsirastų ir iš išorės panašus toks Emanuelio antrininkas, tai jis galėtų kalbėtis ten su sportininkais, žaisti su vaikais, ten viską. Pokol tikras Makronas rimtai dirba savo darbo vietoj. Nu, tai gal ir mūsų Nausėda galėtų pasamdyti Rudoką tuo pačiu tikslu. Ne, mūsiškis pats mėgsta paveikslotis. Nu jo, kam atimti žmogaus darbą, kurį jis pats atlieka geriausiai. Jo, tik tais reikia paskubėti, pokol mūsų grimerės Jolantos nenusikabino ir nesugundė darbų Madame Tiso muziejus. Atsimenat, gerbiamas Sūrskį, kai dar nedirbam šitoj laidoj, aš atsimenu, toks gerbiamas aktorius Vilkaitis vaidino Uspaskichą. Ten vaizdelis nekoks. Tėvynės sąjunga ir socialdemokratai beveik vienu metu nutarė įkurti savo institutus. Partijos steigė analitinius centrus, kurie sutelks stipriausius protus, išmintingiausias galvas ir karščiausias širdis. O mes sakome, seniai laikas, juk negali visos dotacijos tiesiog rinkimams išleisti. Atsiprašau, aš visai nenorėjau čia paimti. Tai čia ir bus tas socialdemokratų analitinis centras? Pataisysias. Čia jau yra socialdemokratų analitinis centras. Čia jums šviesiausios socialdemokratinės mintys ir idėjos. Tai puiku, galime pradėti. Žinoma, žinoma, viskas paruošta. Tai sėdam. Sėdam. Mums seniai reikėjo socialdemokratijos analitinio centro, nes socialdemokratija, ačiū, yra idėja. Ačiū, ačiū, ačiū. O kas yra idėja? Idėja – tai žmogiškoji mintis įkūnita logiškoje socialdemokratijos formulėje. Šita kvaziūno fantazija man kažkur girdėta. Tikrai? Jo, čia iš 12 kėdžių. Atsveri tą vietą? Ne. Yra YouTube'e visas filmas, tai parodysim. Ir va, YouTube, tai prasuksti kitos vietos. Ne, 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 žiūrėkim nuo pradžių, man labai patinka ten, kur kisai galvą nuskuta. Play. Smagus filmas. Nors, žinai, man knyga labiau patiko. Oi, nežinau, nesuskaičiusi, man atrodo. Negali būti. Tu atneši iš bibliotekos. Ten yra labai jokingų vietų, kur filme ne taip jo jokinga buvo. Pataisysai nereikia, nereikia. Ateik, mes čia darome analitiką. Pradėkime dirbti. Taip, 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 taip. Mūsų analizės centras. Tada taip ir užrašau. Pirmoji mūsų analizė. Taip, pirmoji. Dabar mes analizuosime... Ką? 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 Ta. Čia bet ko negali analizuoti, čia socialdemokratų analizė turi būti. Neužtenka pasakyti, visiems daugiau išmokų. Čia kiekviena Nausėda šitą gali sugebėti. Mes turim imti giliau. Taip, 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 taip. Todėl mes labai rimtai turime paanalizuoti, ką analizuosime. Pradėkime. Tu pradėk. Ačiū. Tai labai didelė garbė. Bet palaukit, pataisysias, kažkaip reikėtų, kad pirmąją mūsų analizės centro analizę pristatytų pirmininkė. Gerai, protingas pasiūlymas. Mūsų analizės centras tuo ir pasižymės, kad čia bus tik protingi pasiūlymai. Tai panalizuokim ką nors. Gal iš pradžių apibrėžkim, kas tai yra tas analizės centras. Bendrai paėmus.
Bendrai paėmus, tai manau, kad turėtų skirtis nuo diskusijos virtuvėje truputį paėmus, ar ne? Tai kas yra tas analizės centras, ką? Tai idėjų kalvė. Kalvė. O kas yra kalvė? Kalvėje dirba kas? Kalvis. Puiku. Kalvis, kalvis. O kokius mes žinome kalvis? Kalvis Ignotas. Va! Kalvio Ignoto teisybė. Mes galėtume paskelbti idėjų kalvės Kalvio Ignoto teisybės kalvę. Kur kalvis Ignotas būtų socialdemokratas. Pagalvokime apie tai. Pagalvokime. Truputį. Sisai, tu irgi bandai prisiminti, kas parašė Kalvio Ignoto teisybę. Lyg ir norėsiu pasakyti, kad Petras Cvirka. Bet tikrai žinau, kad ne Petras Cvirka ir ne Baltušis. Jo, tikrai ne šitie du, bet nesvarbu. Mes čia kūrėme naujas idėjas socialdemokratijai. Susikaupkime ir pradėkime. Nu, aš visgi paguglinčiu. Gerai, ir mane kažkaip neapleidžia mintis. Gudaitis Guzevičius. Tiksliai, o tu škrito, juk mokykloje buvo skaityta. Davai, išsprendėm šitą reikalą, dabar jau tikrai imkimės analizų centro veiklos. Klausyk, Sisai, o gal paguglinkime, ką kiti analitiniai centrai veikia? Kaip? Puikiai mintis, gerai. Ui, sysai, sysai. Ok, pataisysias. Žodį analitinis reikėjo rašyti su įtrumpai. Kokių analitikų mes pažįstame? Ai, na kaip, būna karo analitikų, krepšinio analitikų. Čia daug rimčiau. Čia socialdemokratų analitinis centras, jo. Jo. Mes čia analizuosime, dirbsime, galvosime. Gal net iki paryčių. Taip. Man kilo idėja. Socialdemokratiniai? Nelabai. Gal užsisakom pizzą? Nu, jeigu mes vis tiek čia iki vėlumos gimdysime idėjas. A, gerai. Labai gerai. Reikia tik išsirinkti. O, kokia. O. Ne. Tai gerai. Manau, mes įsirinkom pizzą, Margarita. Gerai. Per tą laiką galime ir pailsėti. Nes idėjinis darbas yra labai sunkus, net jei dirbamas iš idėjos. Taip, seniai reikėjo įsirinkti centrą, analitinį centrą mūsų partijai. Taip, nes iki šiol šitą darbą dirbo Aloyzas Sakalas, o dabar jau turime patys. Taip, nes tai bus pats stipriausias analitinis centras Lietuvoje. Daug stipresnis negu konservatorių analitinis centras europietiška dešinė. Kokia gali būti europietiška dešinė, jeigu dešinė visose žemynose dešinėje? Taip. Ir kam jiems tas analitinis centras, jeigu jie vis tiek klauso to, ką jiems pasako senelis Landsbergis? Aš manau, kad Tėvynės sąjunga galėjo tiesiog iš karto paskelbti analitinį centrą būtę Žvėryne. Užtat mūsų analitinis centras bus visai kitoks. Čia gims gilios mintys apie socialdemokratinės idėjus. Gilios mintys apie teisingumą, apie... Padarysime taip, kad net Steponas Kairys mumis didžiuotųsi. Ja. Kas toks? Na, tik to. Gal geriau pradėkime analitinį darbą. Ei, gal nueisiu ją pačiu pažiūrėti. Jau manau, kad turėjau atvežti pizzą. Eik, eik. Ir
Kaip mes anksčiau be analitinio centro gyvenom? Gerbiamas Sūrski, a ką pats manot apie kintančias laidotuvių tradicijas? Šia vapat, kokios gali būti tradicijos šitą paskutinės kelionės pinės tradicijų piniai? Nu, pavyzdžiui, tokios, kad žmonės dėl nežabotai kylančių kainų ir, kaip sakant, greitos laiko tėkmės pasirenka ne kelių ten parų budėjimą, o tik tai, nu, kelių valandų. Taikyt. Nu, tai tada priimu labai kritiškai ir labai asmeniškai. Kylančios kainos jokim būdum negali būti koks tai pasiteisinimas. Nu, a kodėl negali? A todėl, kad senovės rumėnai ir rėmai sekė memento mori. Kas reiškia, atmink, kad mirsi. Kas reiškia, kad asmeniniams pakasiniams reikia ruoštis iš anksto ir blagovremenai, kad įventas neužkluptų iš netikėtai. Tai norit pasakyti, kad jau savo laidotuvės esate kaip ir pats susiplanavęs? Ne, tai neišvengiamai. Kostiumas jau kabo spintoj. Šitie batukai kartoniniais padais jau užsakyti. Su gerbiamais gedoriais suderintas jau ir playlistas. Nu, tai gal ir gedulingo pietų meniu jau taip ir sudėliotas. Nu, ne, ta žodis, aš jau ir alkoholio bufetą jau seniausiai esu supirkęs. Tiesa, vieną kartą nutiko toks, nu, forsmažorčikas toks, kad tą bufetą teko per naujo supirkinėti. Nu, kaip tai galimai net ne vieną kartą taip ir nutikė. Nu, kaip tai kažkaip jisai greitai išsigeria. Tai gal ir kokią jau ir šarvojimo salę esat pats nusižiūrėjęs ir gal netgi jau ir avanso biškį palikęs. Taikytis juokus. Šarvojimo salės yra nekas kita kaip miščioniško gyvenimo būdo grimasa buržuazinė. Aš norėčiau būti pasišarvojęs pas savęs šiškinės butelį. A jūs čia rimtai? Absoliutiškai. Ir kaimynams patogų padarbo užėjti. Ir dar vaikams pramoga, kad dėdė Sūrskį grabelį su kranu pro langą iškelinės, nes laiptinės per siauros. O taip ir atrodys gerbiamo Sūrskio laidotuvės. Nuo Šeškinės butelio iki Šeškinės kapinaičio. Bet gal tam padėsdė ir išsisuktų ten tuk taip apskai. Nu bendrai, bet tai paties turbūt tas pašarvojimo, tas apeigos tikrai truktų ilgiau negu 3 ar kelias ten valandas. Joj, ką jūs kalbat? 2 dienas kaip minimum. Niekas iš manęs netimtų tokio malonumo. Kokio malonumo, kai šakliedit, pasimirti ir pasilaidoti. Ne, malonumas, kad žinosiu, kad jūs visi turėsit stovėti ir 2 dienas žiūrėti į mane, gulinti su tuo kostiumėliu ir tais batukas su kartoniniais padais. Ir pagaliau aš sulauksiu bent šitaip tinkamo geramo dėmesio. O dabar nesijaučiat sulaukęs pakankamai dėmesio? Matot, pelė, žiūrovas į manęs žiūri kur tais 7 minutės per dieną. Jumis į mane žiūrit kokį valandą. A net Sūrskienė į mane pažiūri, ten, nu, kur tai gaunasi pusę dienos, kad žiūro. A kai pasimirsiu, gausis, kad jūs mane žiūrėsit visas 2 dienas. Nu, išsaugoti, kad niekur nedingtumėt, nes žiūrėt, kad nuvaikyt mūsės, kad jums ten ant pėties ar ant ūso nedergtų. Baikite apie tą ūsą dabar, vėl jau pradedat. Iš žvakės, kur rūksta, tai biškį patrumpint paskabyt, kad nerūktų, vainikus gražiai sukomponuoti. Tai va būtent, ir dabar iš manęs šitą viltį. Nori atimti su 2 valandų būdavonė? Nieko nebus, reik skubiai eiti paprotestuoti prie laidojimo namų. Tada gal tai savo tą pagrabinį kostiumą užsidėkit, kad solidžiau būtų. Bandėt čia palazdavoti mane, ne? Aha, agavosi geras patarimas. Kito kostiumą tai neturiu. Tai second hand'e nusipirkit. Prašau, kur? Nesekant, kokioj nors. Ko tu išgama, tu negali lietuviškai kalbėti? Dėvėtų rūbų parduotuvėje. O taip, o dar gali gal ilgiau pasakyti. Jėkit kokius, taigi būna nuolai. Dėvėtų bei ne naujų rūbų parduotuvėje yra pilnas pavadinimas LKK, VLKK paskelbė neseniai. Koks tau second hand'as, tu šunė, tu lietuvių kalbą jau paminsi. Per Halloween'ą mačiau visas išsičiūštis, apsirengęs kažkokiu judošium lakstei, saldainis ar triukas kažkoks. Per vėlinės reikia džiaugtis, o ne per šitą atėjusios iš už Atlanto šitą šventės. Šiandien laidoje viskas. Rytoj vėl daug lietuvių kelsis gedulingais veidais, nes reikia į darbą. Galbūt rytoj bus sunkus rytas, bet turėtų būti neblogas vakaras, nes rytoj bus naujos dviračio žinios. Ir dar rytoj yra medžiotojų globėjo Švento Huberto diena. Iš anksto sveikiname, nors dauguma mūsų yra gyvenime medžioja, tik nebent nuolaidas. Iki.